Labas vakaras, laisva ir nepriklausoma demokratinė Lietuva. Sveiki visi, sulaukę sausio 13-osios įsimintinos dienos. Į kairę veržiasi Ignas Vaitkus, korpusu atsistumė Vytenį Lipkevičių ir pelno savo. Normantas čia ieškojo pražangos, o Juventus jau turi kiekybinę persvarą. Labai geras perdavimas Bryantui Crawfordui į prie. Bandė numesti šį kamuolį, Kailas Vinalesas vėl. Atakos smaigalyje, aštuntinės šį sezoną ir antras pagal rezultatyvumą karjeroje. Čia Marius Runkauskas, 3 taškai ir šitą tritaškį turėtų būti dėkingas dar ir sveikinimo su Lietkabeliu istorija. Iš šiol turi tokį neskanų šypteldavo ar dirsteldavo rankomis pirštu, tai manau, kad tų sąskaitų jis... Toli nuo krepšio Gagičius prieš Gecevičių, kuris susikeitė su Kupšu ir pats perima kamuolį, o Crawfordas greitajame aikštelės šeimininkus puolime. Dabar Crawfordo prastas sprendimas, perima kamuolį Normantas ir 10-asis Kailo Vinaleso taškas. Lipkevičius geras perdavimas Vinalesui, šis atlieka irgi labai gerą. Dar ir atlikęs 3 rezultatyvius perdavimus. Dabar Normantas taikliai meta iš toli. Lietkabelis ir Normantas prieš Vaidą Kariniauską. Vinalesas iš 3 taškų zonos greitajame puolime. Koks ugningas Lietkabelis. Crawfordas. Skučas prieš tai prametė, dabar pataiko. 10 taškų lieka Lietkabeliui. Šitrūnas. Skučo. Greitasis Juventus puolimas. Gecevičius. 3 taškai. Ir komandas jau skiria tik tai 5. Ir nieks neperspėjo Kupšo, jog Valinskas čia jau kėsinasi pavokti šį kamuolį. Valinskas perima jį ir pelno taškus. Vinalesas Venskus, šis gali pataikyti iš toli ir pataiko su kėlinio sirena. Erikas Venskus suduoda dar vieną lopą. Normantas iš toli. Dar vienas tritaškis metimas. Kaip Crawfordui. Ir dar vieną kamuolį perima Panevėžio Lietkabelis, Kailas Vinalesas, dar 2 jo taškai, Vinalesas. Juventus. Vėl puikios gynybos pavyzdys, Marius Valinskas, pražanga ir 2 taškai. Labai simpatiškai atrodo 179, Panevėžio Lietkabelis iškovoja pelnytą. Užtikrinta pergalę ir antrą kartą šį sezoną įveikia Utenos Juventus komanda. Su to komandas, tiksliau Lietkabelio komanda, galima ir pasveikinti.